Labadiena, čia Kauno dienos studija ir šios laidos svečias Kauno ligoninės atstovas Saulius Tvirbutas. Sveikas, Sauliau. Sveiki. Kauno ligoninė, galima sakyti, COVID bastionas Kauno mieste ir ne tik mieste. Kokia situacija šiandien visoje Lietuvoje naujausiais skaičiais 1155 nauji susirgymai, kaip Kaune situacija? Pas mus per 130, tai jau yra didėjantis skaičius, jau po Velyko pradėjo taip jau stabiliai po truputėlį aukti dėja tas skaičius. Iki Velyko buvo jau nusistovėjęs skaičiukas tarp 70-80, jau taip jau stabiliai laikėsi, maždaug nuo vasario mėnesio. Ir jau atnaujinom daug paslaugų, rehabilitacija, odos ir venerinių ligų skyrius, chirurgija perėjo prie neinfekuotų operavimo. Iki tol buvo Šilainiuose chirurginis skirtas tik COVID-19, vaikų infekcinių ligų jau po truputėlį bandėm atnaujinti, tada atnaujinam dar, bet va dabar tie skaičiai šiek tiek neramina, kad teks vėl pristabdyti tą atstatymą medicininių paslaugų. Planinių vadinamo, ar ne medicininių paslaugų. Ir planinių, ir tų tokių, kur sunkesnių ligonių, neurologinių, terapinių, širdies ligos, įvairios kitos, jau tie, kur atstatėm skyriuose, kur atkūrėme miesto centre, ir hipodrome veikiantis tie skyriai terapiniai užpildyti yra. Tai rodo, kad reikia ir kitų, verkiant, reikia kitų paslaugų. Nes kaip tik šiandien skaičiau, kad labai padaugėja mirčių būtent dėl, nuo kitų ligų. Ir žmonės nesikreipia. Sumažėja tiesiog statistiškai, labai sumažėja besikreipiančių, kaip tu minėjai, širdies ligas, kraujagyslių ligas, kurios yra išties pavojingos ir žmonės net ir infarktus namuose pergyvena, nežinau, pas kiekvieną savo tikriausiai priežastis, bet žmonės gal tiesiog baiminasi vykti į ligoninę dėl COVID-o. Sunku spręsti, dėl ko baiminasi, aš tik tai galiu patvirtinti tai, kad ta pandemija, ne tik pati liga savaime yra pavojinga ir klastinga, tačiau ji užgrobė kitas medicinos sritis. Ir sakau, užgrobė, kiti sako, tai va, reikia dėmesio kitiems, tačiau na, tam ligoniui, kuris atvažiuoja su COVID-19 ir sunkiojais simptomais, ir kuriam reikia čia ir dabar pagalbos, tu nepasakysi, kad mes turim pakeisti požiūrį, galbūt čia yra kaip į gripą žiūrėti, dėja mes net negalim savo leistos prabangos žiūrėti šitą ligą kaip gripą, vien dėl tų rodiklių, kadangi tiek sunkių ligonių, aš jau nekartą suminėjęs, neturėjome tiek ligoniai, tiek ir 80, kaip minėjau, tas buvo sumažėjimas, tai irgi iš tikrųjų yra labai daug, nes per pikčiausius gripo sezonus būdavo 20-30 sunkių su gripo komplikacijom gulinčių ligonių, dabar per 100 ir negalėjom atnaujinti dar vis trijų terapinių skyrių, kardiologijos, vidaus ligų ir diagnostikos, geriatrijos skyriai, iki šiol šitie yra skyriai paskirti COVID-19 ligonėms, taip pat ir infekcinių ligų skyrius, visas vien tik COVID-19. O yra ir erkinė encefalita, yra kitos rotavirusai, yra ir daugybė įvairių infekcinių ligų, kurias taip pat reikia gydyti. Ir dabar dėja ir tenka riboti tas kitas paslaugas. Kaip pats ir esi sakęs, gripas taip neuzurpuodavo pajėgumų, nes problema taip. Ne patalpose, o žmonėse, medikuose. Žinoma, taip, būtent medikuose, nes iš tų, kur skyrių buvom uždarę, ten tos ir stovėjo tuščios lovos. Ir kai kiti sako, štai statistiškai mes dar tik tai pusę lovų užpildėm, čia nieko baisaus, tai COVID-19, čia tai dar tik tai pajėgumų neišnaudojome, na tai bet tai išnaudojame kitų, nieks nesukūrė tų lovų specialiai COVID-19, jos yra paimtos iš kitų sferų, iš kitų medicinos sričių ir atiduotos COVID-19. Čia yra didžiausia drama ir blogybė. Niekas taip tiksliai ir neatsako į klausimą, kodėl kyla trečioji banga, ar ne, matome kaimyninių šalių pavyzdžius, kur situacija dar yra prastesnė. Kaip pats manai, nes dabar vėl sako, na, buvo Velyko žmonės, gal daugiau susitiko, bendravo šeimų ūkiai, kiti parduotuvės, kiti dar, na, jau nieks nebežino, ko gero, ką kaltinti ir kokių ribojimų imtis, ar nebesimti iš viso tų ribojimų, išmokti gyventi, kaip irgi dabar vis dažniau skamba, ar ne, kad išmokime gyventi su to COVID-u, niekur nuo jo nepabėgsim. Kokios tau mintis kyla šio klausimu? Aš, kadangi nesu mokslininkas, nesu iškart deklaruoju savo kompetencijas, aš esu komunikacijos specialistas, kuris dirba su informacija ir faktais. Aš galiu tik tai remtis, na, tais faktais, kuriuos labai akivaizdžiai matau. Ir aš matau vienintelį švyturį šitam visam rūkę ūkę, aš nekomentuosiu, kiek ten tų ribojimų reikia, kiek nereikia, bet aš tik tai matau vienintelį būdą, tai vakcinacija. Čia aš daugeliu dalykų esu, nesu toks kategoriškas kaip šitame. Čia aš matau tik vienintelį būdą ir vienintelį kelią mums į tą laisvę, išsilaisvinimą nuo šito karantino ir nuo visų šitų bėdų, tai vakcinavimas. Už tai, kad mūsų ligoniniai, puikus yra pavyzdys, 3000 darbuotojų, 2000 su, daugiau kaip 2000 yra paskiepyti, jau du kartus, 800 persirgo ir šiuo metu serga 5
koronaviruso ligoniai, koronaviruso lyga. Darbuotojai jūsų. Darbuotojai, taip. Tai yra kaip ir visuomenės toksai modelis. Jeigu mes pasiektumėm tokį, na, daugiau kaip pusę, bent jau daugiau kaip pusę vakcinacijos mastų, tai tada jau galėtumėm kalbėti ir keisti požiūrį, kaip sakoma, į tą jau koronavirusą žiūrėti kaip į eilinę infekcinę ligą. Kai bus pas mus 20-30 koronaviruso ligonių ir kiti skyriai galės dirbti savo darbus, kiti medikai, kitų specialybių medikai taip pat galės dirbti savo darbus, infektologai taip pat ne tik tai su koronavirusu dirbs, bet ir su erkiniu encefalitu, su dar daugybė kitų infekcinių ligų, tada tai bus dar viena infekcinė liga. Šiai dieną dėja mes dar taip negalime kalbėti, nes turime dar labai didelius skaičius. Ar tie 5 darbuotojai, kurie serga, jie pasiskiepijo nuo viruso? Čia vėlgi įdomus yra atvejis ir atspindi, iš tikrųjų nėra ką slėpti, atspindi realų skiepų poveikį visuomenėje. 4 iš jų yra neskiepyti, vienas yra persirgis COVID-19 jau vieną kartą, tai yra pakartotinai susirgo, ir viena yra skiepyta darbuotojas, vienas darbuotojas skiepytas, bet dėja susirgo. Tai 100% garantijos, kad tas skiepas išspręs visiems 100% problemą, nėra. Tačiau tendencija yra labai aiški, kad didžioji dauguma išsivaduoja nuo tos ligos. Ir palyginus iki naujų metų, kai mes turėjom kokį sergamumą darbuotojų, maždaug per parą nuo tos sirgdavo apie 200, būdavo netieną į darbą vien dėl tos ligos. Pas jūs vien 200 taip, iš 3000 dirbančiųjų, taip. 200 iki naujų metų. Gruodžio mėnesį per tą patį piką tai sirgdavo po 2 ir 250, jau artėjom prie 300. Nes tie skaičiai vis didėjo. Pasveikusių vietų įstodavo daug daugiau į tą ligonių tarpą, į tą ligonių gretą. Ir tie skaičiai iki 300, paskui prasidėjo vakcinacija ir sustojo ir pradėjo staigus kritimas. Buvo labai staigus kritimas, visuomenė taip pat buvo staigus kritimas. Tačiau visuomenė vėl pradėjo skilti sergamumo kreiviai, mūsų ligoniai jinai nekyla. Tai yra tik pavieniai atvejai, kurie nebuvo skiepyti. Na ir tas vienas išimtinis, kuris atspindi būtent tą turbūt procentaliai dalį, kad 10% neįgauna to atsparumo COVID-19, tačiau įgauna atsparumą sunkiai formai. Tas irgi labai svarbu pabrėžti, kad tu nesusirgi iš savo praktikos taip pat galiu, turėjau vieną skiepą, turėjau susirgimą ir aš labai lengvai praėjau tą ko tu susirgai po pirmo skiepo, ar ne? Taip, po pirmo skiepo. Man diagnozavo teigiamą, aš net nepajutau to iš tikrųjų tos ligos. Tiesiog tai buvo profilaktinis patikrinimas po operacijos, tiesiog kelinti kitą skyrių. Na, tiesiog ir kaip minėjau, temperatūra 37 ir 2. Vieną dieną ir šiek tiek gerklės perštėjimas. Ir visi simptomai. Daugiau jokių simptomų aš nejaučiau. Ir sėkmingai išgyvenau, nors buvo organizmas labai stipriai nusilpęs. Taip, nes turėjo kitų sveikatos problemų. Taip, po operacijos nukritęs hemoglobino lygis, labai stipriai nukritęs, iki 90, jeigu ką nors sakote, rodikliai vietoj 135. Tai iš tikrųjų buvo labai tokia, na, nekokia būklė, aš tikrai baiminusi, kad mane stipriau paveiks tas virusas, tai, bet manau, kad gali skiepo dėka. Gal ir mano organizmas, bet manau ir baimintis padėjo. Yra ko, nes praėjusia paralgi 13 mirčių ir vienas amžinatilis žmogus kaip tik tarp 40 ir 49, tai vėlgi čia tie. Taip. Tai jau dabar mitai apie vyresnius, kad tik tai vyresnėm pavojinga. Ne tik, nes ir mūsų ligoninė dabar kontingentas yra tarp 30 ir 70 metų imtinai. Nuo 30. Nuo 30. Tai čia mes jau tos sunkius kalbame. Jo, taip. Kurie jau guli pas jūs. Kurie guli ligoniai, kuriems reikia deguonės kaukės ir reanimacijos atsidūrė, ir 40 mečių ne viena yra tikrai esame turėję. Kaip tik dabar tų labai garbaus per 80-90 metų senorių jau beveik pavienius tik tai turim atvejus. Gal irgi dėl tų pačių skiepų? Aš manau, kad taip, nes slaugos namai, globos namai jau yra paskiepyti. Ten vakcinacija jau praėjusi ir aš manau, kad dabar jau tie jaunesni seniorai susirga ir patenka pas mus, o ir iš paskos ir dar jaunesni žmonės, jaunesiniorai dėja. Ir kad būtų iki galo aišku, tas vienas, kuris buvo paskiepytas, 2 kartus skiepytas, jūsų darbuotojas ar ne, ir kuris serga COVID, jis sunkia forma serga? Ar... Mano žiniom, tai nesunkia. Nesunkia, tiesiog taip. Susirgo, bet tai... Čia vakryščiai, už vakryščiai duomenis, tai žinot, čia na, taip, ta liga, kuri eigos nenuspės, aš bijau prisimeluoti, tačiau šiai dienai... Kiek aš žinau, tai taip. Ne vienas iš jų nesergas šiai dienai, ačiū Dievui, ir tie, kurie nesiskiepia, ačiū Dievui, apie nesiskiepiusius formas. Norėjau paklausti, nes iš 3000 ir iš 2000 pasiskiepiusių, kodėl kiti medikai nesiskiepiu? Net ne medikai mūsų, ar 3000 darbuotojų ir įvairių pagalbinių, aš dabar nežinau. Medikai, man atrodo, bene turbūt gausiai labai tikrai, gal vienas kitas tikrai, bet yra dar pagalbiniai personalai, pagalbiniai darbuotojai, įvairūs darbininkai, tarp jų va, daugiau galbūt
šitoje kategorijoje, man, kiek aš mano žinios leidžia sakyti, gal ir slaugos padėjėjų grandyje. Bet tai natūralu, tai yra kaip ir viso visuomenė, tai yra tam tikros baimės, tam tikros atsargumas. Kiti iš karto nesiskiepijo, iš karto po naujų metų ar prieš naujus metus, kai prasidėjo tas masinis mūsų ligoninių vakcinavimas. Kiti gal palaukė, paskui vėliau skiepėsi. Gal kitos vakcinos laukė, ar ne, vėlgi nepaslapys, kad kai kurių vakcino baiminasi žmonės ir tiesiog bijo skiepytis, ar atsisako skiepytis. Pas mus skiepiama Pfizer'iu buvo. Ai, Pfizer'iu, tai nėra ko baimintis. Medikai buvo pirma tą partiją užvežta ir paskiepyti visi Pfizer'iu, toliau revakcinuoti taip pat Pfizer'iu. Bet galiu pasakyti, tos vakcinos, na, vėlgi jokia paslaptis, man čia vieno pakomentavimų buvo tokių, kai aš parašiau savo profilio, Facebook'o profilyje parašiau tokį komentarą apie tas skiepų naudą, tai vienas pastebėjo, sako, tai ko nutylite šalutinius poveikius, ten va, įsirgo, susirgo nuo skiepo. Kaip tik norėjau užduoti tai, klausimą, nes pats skaičiau ir kad visi ėmė nedarbingumą, ar ne? Ne visi. Parašyta, ne, ne komentare tai, turiu minėti, tai buvo parašyta. Taip, bet ne visi nedarbingumą ėmė, bet buvo tokių tikrai, kur ėmė ir gana didelė dalis, gal trečdalis, gal aš dabar neskaičiavau, mes taip labai tiksliai, nes tai buvo vienos paros trukmė tas negalavimai. Taip. Buvo ir tokių, kurie ir keturis prasijautė įvairius šalutinius poveikius. Įvairių yra atvejų, labai individualus, labai organizmas įvairiai reaguoja. Ir manau, čia ne nuo vakcinos pavadinimo priklauso, o nuo žmogaus reakcijos apskritai į bet kokį kitą skiepą. Žinau, galiu pasakyti iš savo artimos aplinkos, kas skiepėjosi jau AstraZeneca, ar ne, tai buvo šaltkritis. Dažniausias tas pasireiškęs poveikis, tai buvo šaltkritis, bet jisai tęsiasi ten 14 valandų ar kelias valandas. Ir kas yra gan paradoksalu, tai jauniausiai iš mano pažįstamų pasiskiepėjusi, jai buvo sunkiausias tas poveikis, tai dvi paras tiesiog jautėsi, na, irgi tą patį šaltkritį, bet sakė, tokio šaltkričio kaip gyvenime nėra buvę, labai buvo šalta ir labai drebėjo. Tiesiog. Aš apie visas vakcinas visokių nuomonės, tų potyrių esu. Kaip ir sakai, čia nuo kiekvieno organizmo nėra. Taip, aš nerišiau čia prie pavadinimo, iš tikrųjų, aš taip. Na, bet užtarčiau šiandien AstraZeneca. Daugiausiai baimių, dabar jau pasikeitęs pavadinimas, bet jūs dar gerai žinomas AstraZeneca, ar ne, jinai daugiausiai baimių kėlė, tai vat, ir žinau, ir per 70 metų žmonių, kurie skiepijosi, ir sakau, tai buvo tokie, na, 14 valandų sveikatos pablogėjimai, o dvi paras jauniausias žmogus, tai čia tik organizmas. Taip, taip. Pas mus, sakau, jokia paslaptis medikų taip pat įvairių buvo atvejų ir tikrai netėjo ir darbą. Kiti ir palaukė, ir buvo ir šaltkrečių, ir rimtesnių tokių jautė kaulų laužymo simptomų, kitiems visiškai nieko. Na, bet jeigu reikia rinktis ar šaltkrečių ir kaulų laužymo porą parų ir tarp reanimacijos, tai pasirinkimas bent man yra akivaizdus. Na, bet čia... Aš vieną darbuotojas vienas man sakė, aš tuo metu norėjau numirti. Jis sirgo koronaviruso jau gruodžio mėnesį sunkiaja forma, bet namuose jam dar iki ligonės, nes neatvažiavo, bet jis sakė, aš jau norėjau numirti, negu taip kankintis. Tai... Man tai padarė kažkaip tokį labai tokį įspūdį, net labiau negu tas, kuris atsidūrė, jis jau nekalba, bet tas, kuris patyręs ir gyvai savo įspūdžius pasakoja. Dar netik ir animacijos nedavažiavęs. Taip, jis jau įvenkasi, jis jau gal ir nori tą greičiau, nes jam tai yra kančia ta lyga. Aš sakau, nepatyriau to, bet iš kiek paklausau, tai iš tikrųjų yra, na, ne jokai tai yra ir manau, yra jau samių žmonėm patarčiau, tai nėra jokai ir tai yra ruletė iš tikrųjų rusiškoji. Tau, kaip tau pasiseks, gali labai lengvai praeiti tą lygą, gali ir... Tai galime grįžti prie to, kad vienintelė išeitis yra vakcinacija ir pats, kaip sakėsi, komunikacijos specialistas. Dabar aš stebiu įdomų reiškinį, kai žinomi žmonės irgi pasiskiepė, dabar ne, kai Vilniuje buvo ta pati banga ir jie pasidalina savo patirtimi ir po jų tais postais, vadinamais ar ne, straipsnis, daug pakankamai komentarų, Benediktas Vanagas, garsus lenktynininkas, paskui net ir pats apie tai kalbėjo, kad žmonės sako, na ir vėl tie patys, nupirkti, dar, na, man tokia jau agonija, aš taip įvardinčiau, desperacija atrodo, nes įsivaizduoju tiems, kurie yra kritikai, kurie netiki skiepais, jiems jau iš vis nebeturi ko remtis, nes žmonės, kurie yra autoritetai visuomenė viena ar kitos ryties, ir jie sako, kad aš pasiskiepiau, kad viskas tvarkoje, tai tada jau tik tai... Čia iš tikrųjų aš stebiu, mano Facebook'e labai platus yra spektras draugų įvairių nuomonių, įvairių. Ir žmonės labai sugeba priimti prieštaringus duomenis ir juos ir vienus ir kitus priimti kaip lygiaverčius, nors jie prieštaravo vienas kitam. Vieni sako, štai čia vakcinacija yra labai blogai, bet taip pat parašo, įrašė, kad reikėtų nuo erkinio encefalito padaryti nemokamus, nes tai yra problema, šitas virusas yra labai pavojingas. Ir taip toliau, liktai vieną neigia virusą, kitą pripažįsta. Tai čia tokių žmonių, jie, manau, suras kitų objektų, kitiems to reikia turbūt iš tikrųjų. Ir
Na, kiekvienu laisvė yra iš tikrųjų rinktis, bet aš laisvė manau... rinktis, Sauliau, bet taip, mes bet... esame kaip visuomenė suinteresuota. Aš labai viliuosi, kad bent 70% tada mes galėsim kaip Britai, kaip tie patys ir antivakseriai sako, štai važiuokit, Britai šneka apie, kad reiktų keisti požiūrį. Taip, mes pakeisim irgi požiūrį, kai turėsim daugiau kaip pusę, kaip ir Britai daugiau kaip pusę, bent jau daugiau kaip pusę vakcinuotų žmonių. Bent 60%, bent 70%, kuo daugiau, to geriau. Tiesiog reikia sulaukti tų vakcinų. Reikia prakentėti ir visgi taip, nemokslininkas. Čia lenktynės su pandemija ir mes labai taip pat ypač ligoninės to tikisi, nes didžiausias krūvis ir tenka tom ligoninėm. Didžiausias krūvis tenka pacientam, kurie serga ir kitom ligom. Taip, tik koronaviruso. Taip, tai reikia akcentuoti, kad taip, žmonės kenčia sergantis kitom ligom, nes dėl COVID-o jie negauna tinkamų paslaugų, laiku negauna tų paslaugų, ar negali gauti, ar galų galį tą pačią ligonę bijo kreiptis. Erkinis encefalitas ateina ir jau mes jau sakau, sprendžiam problemą, kur to žmonės reikės dėti, kurios sunkius, o jų visą laiką būna. 10 kiekvieną parą šimtoj sezono būna, sezono metu kiekvieną parą būna apie 10 sunkių ligonių su encefalitiniu. Kurie guli. Vieni išeina, kiti ateina, bet 10 nulatos tokių besikreipiančių, kuriems reikia jau rimtesnės pagalbos. Dalis atsiduria reanimacijoje taip pat ir ten būna labai ilgas gyjimo procesas. Jeigu reanimacija atsiduria su erkiniu encefalitu, trunka apie mėnesį. Tarp kitko, mūsų ligoninėje buvo atvejis, kai numirė moteris, kuri pasiskiepiusi nuo erkinio encefalito, tačiau jai nesuveikė vakcina ir tas encefalito virusas vis dėlto ją pražudė. Tai va čia irgi visokių, galima to daryti visokių spekuliacijų ir taip toliau, bet vis dėlto didžioji dalis, tai vėlgi vakcinuojasi nuo to erkinio encefalito, netgi tie, kurie skeptiškai žiūri šitas skiepą. Gyvenimo loterijoje didesnis šansas laimėti pasiskiepius. Būtent. Vis tiek. Būtent. Aš tik tai žinai, Sauliau, dėl ko, kadangi esam pažįstami, už tai aš tujinuose vis laukiu, kada ateis koks Sorošas ar Geitsas ir man sumokės, nes, kaip sako, kad žurnalistai nupirkti ir mes čia su tavim kalbam kaip skiepai. Tokia jo. Šnekam. Šnekam, kaip tušės, taip tušės. Matai, mūsų dauguma ir jau nespėjo apeiti sūlyje. Ir gerai. Negalėdų senelis nespėjo per vieną naktį. Kitiem leidžiu savo entuziasmą. Pabandykime šią šiek tiek linksmesnę gaidą prieš savaitgalį ir baigti pokalbį. Likite sveiki, pasimatysime kitoje Kauno dienos studijoje.